trefkių užteko iš tikrųjų, man aš ir taip buvau ir pasiruošęs, kad sudeginti ten porą komplektų, tiesiog pasižiūrėti su naujom grinai, vat. Tai pasibandžiau vieno gamintojo padangas, pasibandžiau kitas, norėjau atrasti tą savo patinkamą variantą, radau ir sustojau, nors ten dar gal ką žinau, gal kaip 40 minučių gal visi dar treniravosi, bet man užteko kažkaip. O paskui kvalifikacijos metu sudėjau prastesnės, galvojau, kad tokį geresnį raną išausiu, nu, kad bus slidžiau, pasilikau savo tokio rezervo, bet atliekdamas iniciaciją, pamiršau ant lagą įsijungti, nu, toks psichologinis. Save nužudžiau ten, kol įjungiau, kol pasistačiau vėlai, nuleidau ratą, padangą nusimontavo, trasą baigiau, pataikiau į klipus, galinio klipo tik nesiekiau. Tai parlėkiau atgal, kadangi galima keisti tarp kvalifikacinių važiavimų padangas, tai pasikeičiau į kito gamintojo padangas, nu, ir galvoju, all in dabar. Atskambinau taip, kad pačiam buvo baisu. Jo, gavau Klevinską, nu, stiprus biršas, visada man patinka su juo važiuoti, nes niekada nereikia bijoti, kad kažkas nenuspėjimo atsitiks, tai aišku, mums pastoviai nesiseka, nu, man sekasi, aš einu toliau, bet Linui pastoviai vis nesiseka su manim ir iškrenta, tai tiesiog labai stipriai važiavo iš tikrųjų po savo žiemos modifikacijų. Žiauriai greita mašina, tai reikėjo mint, nebuvo net vietoj, ta prasme, iš paskos sekdant, kurioje nors vietoj, kad reikėtų spausti tą. Realiai tai galėjau dar net būti dar arčiau, bet biškį startė tam, biškį pats atsileidau, bet viskas gerai. Top 8-ose gavau Levicką, jo, gavau. Tai ten, kaip visada, galvoju dabar, viskas irgi all in, ten finalas. Nu, tai irgi pirmam važiavime, aš kadangi buvau pirmas kvalifikacijos, visada pirmas važiavau. Tai antram klipe ten per daug, realiai biškį čiut užsilaikiau, bet gerai gavosi. Tai prasme, aš jutau, kad aš nepadariau labai idealaus linijos. Aš pataikiau gerai viską, visus klipus, bet tokia gal čiut per daug, per ilgai užsibuvau tenais, bet viskas buvo gerai, o Chase Run'e Gedas padarė daug klaidų tiesiog, ten biškį inicijavos ne taip. Vienoje vietoje nuleido ratą, paskui ten gale prieš ąžuolą irgi, ten daug korekcijų. Aš jutau, bet irgi nebuvau visiškai garantuotas, kad laimėsiu prieš jį, o paskui top 4-ose Andrius Vasiliauskas, tai ten galvoju dabar jau viskas. Visi strateguoja, kas kokias padangas dėt, kas kaip ką, kad būt greitam, visi nori padėti, visi skambina. Tai uždėjom irgi dar kito gamintojo padangas ir iš tikrųjų gal net blogai, nu kaip, gavosi gerai, bet pats nesijaučiu irgi gerai, nes atvažiavau su dar kibesnėm padangom. Kai pajutau, kad žiauriai kimba, užsistačiau biškį per anksti, persimečiau antrą clipping pointą irgi per anksti, tai reikėjo ne savam stiliui daugiau rankinio padročiam. Tai, žodžiu, paskui, nu ir galas viskas kaip ir ten gerai, o Chase Run'e, nu galvoju, vis tiek reikia, ta prasme, kad ir padariau klaidą, reikia atremt kažkaip, tai bandžiau, stengiausi iš paskos atkartoti ir pajutau irgi, kaip ir praeitais metais, kad antram klipeisai per plačiai, net, nu, aš čiaisindamas mačiau, kad jau vėl bus per plačiai, kaip ir praeitų metų scenarius, kai buvau pasiskolinęs Evaldo mašiną, toks pats buvo ir mačiau, jau matau, irgi lėkiu ir matau, kaip jo ratas dešinys ore jau kaba, jau galvoju, dabar kažkaip reikia išsilaikyti ten, tai čiut irgi ne kontaktais. O paskui finalas vėl užsidėjom kitas padangas, tai toks, iš tikrųjų gal blogai, visą dieną šokinėjom labai ant gamintojų, nes pasiėmiau biškį per mažai porų, reikėjo gal, nu, kadangi nežinau, su kuriuom važiuoti, daug rinkausi, tai tas, kurias gerasias, kur man patiko, tai realiai išdeginau. Ir paskui prieš Andrių keitėm dar kitas, paskui finale dėjom vėl senas ir, žodžiu, inicijavaus kaip ir gerai jau finale su Kevin Pesaru, kai pradėjau važiuoti dėl pirmos antros vietos. Į antrą clipping pointą persimečiau per aštriai ir per didelis, ta prasme, kampas mano buvo ir, nu, realiai net nebuvo įmanoma ištempti,
į trečią. Dar bandžiau mestis mažų kampų ir išsitempti, nuleidau dešinį ratą į bulves. Ten jau ir taip, į bulves nuleidau, jausmas toks, matau upelį, galvoju dabar viskas, gabalais. Ir spėjau sugaudyti mašiną ir tik smūgis, bim, į šoną tada ten. Nu ir galvoju, viskas baigėsi. Sako, duoda, važiuoja, duoda padangas keistis, nes man ir ratas trūko, ir padanga nusimontavo. Tai pasiėmėm 5 minutės, ten susitvarkėm, sugipsavom ir bandėm važiuoti toliau. Kevinas leido važiuoti, leido pasikeisti, tai tiesiog, nu, norėjom padaryti gražią kovą, nenorėjau taip žiūrovų nuliūdinti, tiesiog, kad su ta viena kova vis tiek važiuojam finalinį kovą, tai reikia. Nors ir taip, ta mano mašina tokia ten pamušta dabar ir pats toks nelabai stabiliai jutaus, bet ir jau žinojau, kad pralaimės, nes pats per grubę klaidą padariau. Susiremontuot mašiną. Jau jutau ir sankabos problemas ant paskutinio važiavimo, tai reikia ir dėžę nusint pasižiūrėti, ir bodį reikia susitvarkyti, ir suvedimą padaryti. Žodžiu, visiems dabar bus daug darbo ir man, ir draugams, kad spėt pasiruošti į Estijos etapą. Nes kvartelės reikia nepaleisti, kadangi dar vis išlaikau lyderio poziciją. Tai neleidžia niekas krist. Ačiū draugams, komandai, kas palaiko. Sėkit mus ir susitiksim kitos etapuose.